Labas rytas. Va, kur mes išmiegojom. Patikėkit, radau neaptvertą teritoriją ir dar prie ežero. Nu, čia ta prasme, turėtų būti pilnas ežeras. Pagal Google Maps'us vanduo maždaug prasideda štai nuo šito akmens. Privažiavau vakar naktį, žiūriu, kad čia viskas nusekė, bele kaip. Va, prieplauka stovi. Ką aš žinau, galvoju, čia tą vandenį kilnoja, leidžiasi, panašiai. Tai mašiną pritraukiu kuo arčiau kranto, nes, blemački, ką aš žinau, užlies man čia mašiną, tai ne bairis. Va, čia matomai hebrytė renkasi, šiukšlės, buteliai. Jo, čia yra, yra, visko. Va, čia panašus tokia kaip aš, irgi gyvena. Tai dabar tik susimontavau vlogą, dar visas dužės, šiaip atsikėliau, pamėgau 4 valandas, prabūdau kažkodėl, paskui vėl smigau 3-4 valandom, žiūriu, kad jau Lietuvoje 7-8 vakaro, blemaškai skubėjau montuoti vlogą, tai dabar rendina, dar visas medinis, švininis, sulaužytas, medis raudonas, saulės kremo turbūt nelabai užteko vakar kopimi. Tai vis tiek iš čia važiuoju, nes man reikės vlogai kelto, čia toksai internetas prastokas. Tai greit susipakuoju daiktus, kažkur kelyje įkelsiu. Tenai su ta kryptimi yra kempingas prie to pačio ežero, bet tai... Plema, galvau, įsimaudysiu, rūbus, įsiskalbsiu, nuėjau iki ežeriuko, ten dumblas visur. Ta prasme, išeisiu purvinesnis negu atėjau. Ir tai jau čia batus susimėšlinau. Tai ne kažką čia su to maudymuose žiūriukiu, o taip galvojau, va, nusiprausiu. Reikėtų prie vandenyno važiuoti, jeigu normaliai nusimaudyt. Tai kol kas planų kažkokių neturiu, net neįsivaizduoju, ką daryti. Plius sekmadienis. Tai išausiu į kelią ir kol kelisis vlogas kažką sugalvosiu turbūt. Taip dar įdomiau, kai net nežinai, ką veikti per dieną, ką čia sugalvojus. Tai va, einu tvarkytis. Na, turbūt bet kokiu atveju, jeigu tas kempingėlis dirbs, reikėtų turbūt užsukti ir praleisti sekančią naktį. Tai įsiskalčiau rūbus turbūt ir pat išsimaudyčiau. Nes jau kvapas pas mane geras. Bet nėra ko norėt, turėjau du intensyvius kopimus, tai rūbai permirkė prakaitu. O labai išsirengti irgi negali, paskui blemaškis užšalsi. Tai toksai būna, kad blemai jau karštą prakaituoju, bet tai truputį atsisikit rūbų, bet neišsirengi. Na, bet dabar pirminis planas iššokti pagrindinį kelią. Ten yra 4G, jau žinau. Įsikelsiu vlogą. Ir šiaip jau daug valandų pusė 4. Išspręsim, ką daryti. Nu, stoptelėjau čia miestelį, parduotuvėlės. Nusipirkau mėsytės, nusipirkau suriuko, biškį daržovių, hamburgeriukų bandelių, sviestuko, pirkau dėžutį, kad neįsilietų nuo karščio. Tai gal pasigaminsim kažką valgomo, kavytės, žodžiu, good. Jau vakarėja, tai nežinau, kaip čia ką daryti geriau. Dabar galiu jaučiu šoktelti iki to kempingėlio, pasižiūrėti, ar veikia jisai apskritai. Bet kokiu atveju ir to yra planas man susisiekti su Europcaru. Europcaras iš tiesų turi ne du spotus, du punktus, dabar artimiausiam miestelį ir dar kitam, kur man irgi pakeliu link Ugnikalnio. Tai reikia, kad man pakeistų padangą, arba sutvarkytų. Tai rytoj aš jiems parašysiu. Nes čia yra tas toksai turbūt pirminis darbelis, ką reikia pasidaryti prieš sekantį ugnikalnį, nes šiaip biškenada tu važinėjus be padangos, nu,
Nėra gerai. Gerai, varom iki kempingo. Jo, ta žiemožė tai tokia, dar net šešių nėra, jau temsta, taip gan stipriai. Tai didelio kaifo nėra. Taip prasme, labai mažai laiko kažką nuveikti. Tai dėl to tai visą laiką dabar ir skubus, tai suknikalnis, kad kuo anksčiau išėdėti, kad spėti su šviesa. Anksčiau dar 9 valandą galėdavai kažką veikti, o dabar 7 valandą visiškai tamsu, tai tenka planuotis viską anksčiau. Ir tai va, kai vakar grįžinėjau, leidausi nuo to ugnikalnio, nu tamsoj, nu daugiau tų pavojų, ta prasme, negana to, kad ir tai visas pasisi išsekęs, dar ten eini, pusė nematai su to prožektoriuku, kojos lysta, nu tikrai daugiau pavojų, aišku. Aš tik tais sau leidau dėl to eiti vakare, naktį, dėl to, kad žinau, kad yra deguonies ir nėra to pavojaus, kad, nu, čia jau kažkas bus blogai, bet jeigu ten kalbant apie kokius, o jau 5-6 kilometrus, tokioj tamsoj eiti, tai niekas taip nedaro. O tas kempingas ten. Čia panašiau, kad kempingas tik tais Google Maps'ose. O realybėje čia kaip ir dušė. O žirgelį ganosi. Laisvai. Ne, nu kaip, negali sakyti. Kempingas kaip kempingas, va. Yra ir staliukai, viską. Grilių zonos. Viskas kaip ir yra, tiesiog nėra papildomos infrastruktūros, kaip dušai ar dar kas nors, ar virtuvė kažkokios administracinio pastato, tai nėra. Bet šiaip vieta tai superinė. Va, žiūriukas, matau mašinytį kažkokią stovę. Tai čia kaip ir nakčiai, super. Internetas 4G. Viskas su tuo mokėjai, bet aš pagrindę norėjau kempingo, kad nusimaudyti. Einam, pasižiūrėsim, ką čia toliau. Nu, gražuoli. Gražuolis. Kaip bitelė. Graži. Kai nuo skardžio nenuvažiuot. Medžių kamienai. Visur kamienai. Tai aš miegojau šiandien kažkur tenais toliau. Čia dabar visas laukas toksai. Nors pagal Google Maps'us jau čianais yra vanduo. Vanduo tiek sukylo. Nes ten, jei neklysiu, to pusė yra užtvanka. Nu, fainai. Nežinau, ką dabar daryti. Ar čia įsikurti, ar dar važiuoti iki miesto, koks ten Čilen miestas ar Talco. K
ką čia dar nuveikus. Bet kad čia grįšiu nakuo, tai faktas. Jo. Žiūrė, faini. Ta prasme, aš taip šalės. Man apskritai, Čilė, kai dabar prakeliavau 2 mėnesius, aš nesu matęs valstybės, kur yra taip stipriai apsitvėrusi savo visą teritoriją. Visur private, visur, apskritai. Ir šitas ežeriukas, šita visa teritorija yra neapsiverta. Tai man tas taip keista, ta prasme, kaip čia taip neapsitvėrė. Nes Čilį rasti kažkur gamtoj, miškelį, prie ežeriuko ar prie upės nakvynę, pamiršk, viskas aptverta. O čia tokios laukymės ir neaptvertos, tai man čia tas truputį taip keista. Kempingas irgi be administracijos, staliukai stovi, įdomiai. Aišku, tai čia žiūri fainai, bet labai labai reta tokių dalykų Čilį. Persigalvojau. Ai, galvoju, niekur nevažiuoju. Stataus palapinę, apsirengiau, nes jau nėra taip šilta. Sudarysim vakarienę ir atsipūtimo šiandien. Tai ką, tik pakeičiau savo lokaciją, biškį apsipirkau. Ir viskas. Tiek man užtenka per laisvadienį. Na štai, turim staliuką su balta staltėse. Vai tiksliau, su balta servetėlė. Tai ką mes turim? Turim mėsytės. Supjaustė tas mėsytės, tokios nusipirkau. Prie akių supjaustė nuo didelio šlioso. Tai su tuom viskas ok. Turėtų būti skanu. Pomidoriukai, gurkėlė, mėsytė. Ir margarinas. Jo. Viskas, bon apetito. Kol kas 2, paskui toliau eis į trasą. Blemački, sūrį pamiršau uždėti. Reikia uždėti sūrį. Nu va, dabar jau su sūriu. Ką tik tais pamiršau nusipirkti padažo kažkokio, bet gerai taip. Chill. Arba mano paukštukai kiekvieną. Tai ką, kalbant apie reikalus, sekantis ugnikalnis yra Antuko. 2,979 metro, jei neklysto, tai 3 km nesiekia. Ir jisai yra kiek 3,500 km žemiau link pietų nuo manęs, tai apie 4,5 valandos kelio. Antuko reiškia saulės vanduo į neklystų ir į tą ugnikalnį smeigsime 3-ąją vėliavėlę. Tai ant tos vėliavėlės surašysiu tuos, kurie prisidėjo nuo Ojos del Salado kopimo iki Antuko kopimo.
tai šitam va laikotarpį. Susižiūrėsiu naujus Patreonus ir panašiai, tai va visus jūs surašysiu. Iš visų PayPal ir kitų website'ų. Tai reikės įsidroš naują kotą vėliavai. Tai va reikės, jo, rytoj tą pasidarysiu. Rytoj, koks planas, rytoj turbūt bandysiu susitvarkyti tą ratą. Gauti ratą arba kad man pakeistų padangą arba kad sulopytų, nežinau kaip jie spręs. Ir tada rytoj atvažiuoti iki base campo, nes ugnikalnio papėdė yra slidinėjimo trasa. Ir ten kaip ir yra tokia bazinė stovykla. Ir tada kopimas. Aišku, tie 3 km net nesiekia 3 km visą laiką atrodo, kas čia yra. Bet kai pradeda iš pokojų biurėti visą žemę, viskas lysta, tada labai ilgai prailgsta tie 3 km aukštis. O visa distancija nežinau tenais. Reikia pasižiūrėti, failiukim. Tai jo, 9-asis bus ugnikalnis su Lietuvos trispalve. Nes dar jaučiu, kad po 18 valandų žygio, tai žygis tai būtų, sakyčiau, jeigu Lietuvoje eičiau, lyguma, o čia jau kopimas ir leidimasis ir vėl kopimas. 2,5 tūkstančio metrų sukilimas vien jau iki ugnikalnio, dar neskaitant kiek tų visokių kalvelių, tai jo, dar truputį kūnas reikalauja to poliusio, atsigavimo, nu bet nieko, duosiu šiam to poliusio. O jeigu viskas sėkmingai, tai manau, trečiadienį šturmuosim antuką. Antukau! Jo, einu ilsėtis, pagulinėt, palsėt. Dar tik tais 8:30 vakaro, tai ramus laikas, vakaras. Ežiriukas, tylus. Jums taip pat gero vakaro. Ačiū, kad žiūrit. Sumatysime rytoj. Kelyje. Peace.